Melskimės, kad neužmirštume savo ribotumo, kad neprarastume nuodėmės suvokimo, kvietė popiežius penktadienio ryto mišių homilijoje. Žmogaus gale vietoj Dievo garbės. Su šituo mes kasdien susidurėme. Dėl to ir meldžiamės Dievui kiekvieną dieną. Te ateinie tavo karalystė. Te auga ir tesiplečia tavo karalystė. Nes juk išganimų nepasieksime savo gudravimais. Nelaimėsime jo nei klasta, nei sumaniai plėtodami verslą. Išganimas yra Dievo malonė. Išganimas priklauso nuo to, ar mes šią malonę kasdien taikysime savo krikščioniškame gyvenime. Šios dienos skaitinyje matome daug veikėjų. Dovydą, Uriją, jo žmoną, Joabą, karius ir dvariškius. Visi puikiai matė, kas dėjosi ir sakė Dovydui, nevalia taip daryti, tai papiktinimas. Tuo pat metu čia matome ir prarastą nuodėmės jausmą. Vargšas Urijas, kuriam teko sumokėti už visas tas linksmybės. Aš jums prisipažįstu, kad kai matau tokį neteisingumą, kai matau tokį žmogaus išdidumą, kai suvokiu, kad ir man toks pavojus gresia, tuomet imu galvoti apie daugybę istorijoje buvusių Urijų, apie daugybę Urijų, kurie ir šiandien kenčia dėl mūsų nevykėliško krikščioniškumo, dėl to, kad mes prarandame nuodėmės suvokimą. Ir dėl mūsų kaltės kyla grėsmė, kad Dievo karalystė gali žlugti. Jie yra mūsų nepripažįstamų nuodėmių aukos. Tad šiandien melskimės, kad Viešpats mums suteiktų malonę neprarasti nuodėmės jausmo, kad nesužlugtų mumyse Dievo karalystė, kad sieloje sugebėtume padėti gėlių ant šiandieninių Urijų kapų, kurie sumoka už savimi pasitikinčių krikščionių linksmybės. Questi sono i martiri dei nostri peccati non riconosciuti. Ci farà bene oggi pregare per noi, perché il Signore ci dia sempre la grazia di non perdere il senso del peccato, perché il regno non cale in noi. Anche portare un fiore spirituale alla tomba di queste Urie contemporanee che pagano il conto del banchetto dei sicuri, di quelli cristiani che si sentono sicuri.